Kon jūs neišplaukėn jūreivė. Sveiki gyvi. 27 kelionės diena. Esu Azerbaidžane, prie pat Alat jūrų uostą. Tai šiandien rytį jau turėjau išplaukti iš Azerbaidžano į Kazachstaną, bet gavau tokį žinutį. Hi, today we don't have ferry because weather is not available. If you want to get information, you can call a ride tomorrow or after tomorrow. Tai esmė tokia, kad kelts vėlaus išplaukti dėl oro sąlygų. Dabar jūro yra žiauriai didelis vėjas, audra, tai laivas net negali įplaukti į uostą. Tai šiandien ir rytoj 100% laivas neplauks. O ko mes darysim per tas 2 dienas? Varysim pasižvalgyti po Azerbaidžaną. Tai šiuo metu pas mūsų yra sausio 19 diena, posi 12 dienos ir turim 4 laipsnius šilumos. Bet jutimėn temperatūra -7 dėl tragiško vėjaus laukia. Mona Pasačiokas vedasi nerealiai. Visiško nerealumas, absoliutus nerealumas. Tai ko mes darysim? Važiausiam kažkur aplinkau. Tai čia visai prie pat ir toks mažas kaimėlis, miestėlis Azerbaidžaną. Tai manau varom biškį pasivaikščiosim, pažiūrėsim, kaip tas Azerbaidžanas atrodo, nes buvau sostinė, ten aišku visai kits vaizdas, o dabar varysim pažiūrėti į kaimą. Kon gerą žmonės kaimį beveik. Nu šitą toks mažas mūsų kiems. Eik, tu pažiūrėk, ten kumelaitis, ane? Jo, papa. Kumelas. Toks visiškai mažas pravažiaujams miestėlis. 4000 gyventojų. Matau vakarą, kaip tik iš po mokyklos. Biškai ne per anksti, 12 valandų. Hello! Hello. Čia toik tiesiog perėja. Net nėra normalios perėjus, to prasme, turi eit per geležinkelį iš mokyklos. Ah, yes. YouTuber. How are you? Good? Da, Where are you going? aptek. Aptek. Da, You bought some medicine, yes? sten, iğne. Kanalın adı nedir? Ha? YouTube kanal. YouTube. Adı nedir? Paulius. İnternet yoktur. No internet? Net. But I can write, no problem. What's your name? Elcan. İşte. What is your name? What is your name? Your name? 14. Ondur. Da, Ondur. sonra. You speak English? Gitse bir şey. Azerbaijan. Okay. Is there a shop maybe? Food shop, no? Şu? Shop. Нет? I can buy some water here. Oh, no. Yes, shop. Shop. Hello. Hello. Nerede süpürüydü? Biz onu beğenmedik. Dedim nerede süpürüydü? Have chips? I want to drink something. No drinks? Kahveni olmaktı. Asker yoldaşlarım. Çegal. Ben Kireç'e getirdim.
Coca-Cola. Do you have water? Кола. Water. Вот нету. No? No. Only cola? Кола. Okay, cola is okay. Give me one. One bottle. One mana. 1 manat. Aha. Cheap. One mana. Finland suyunda diyorsan pulu var, ona göre greske yiyorsan pulu var. Ben şöyle şadanlandı dersinde. 1 manat. Good. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Америка. Litva. Литва. О, Эстония, Литва. Хороший. Sen şunu ha. Суп. How much I pay for you? Эстония. Латвия, Литва. Yes, Baltic states. Прибалтика, да? Прибалтика. Вот супер, Прибалтика. Sen şunu ha. Ne verim? Parduotuvė vandens nerasta. Tik to kolas gavau atsigerti. What you got here? Chips? Da. You go home now? Da. Home? Senin maşın sen. Yes. Moj mašina. Da, da. Moj Volkswagen Passat. Da ağlayacaksan getir. Good car. Suyu giyse. I go to Kazakhstan. Kazakistan. Yeah. Maşınla. By Caspian Sea. By sea. Dağa gitti dağa. Dağda. Was nice to meet you. Nice to meet you. Sağ ol. See you. Tai čia dar visai pripat yra kažkokį archeologinį veitėlį su visokias senoviškas piešinės, katrim ir ten daug tūkstančių metų. Tai reikėtų nuvaryti, pažiūrėti, ko mūsų pusbrataną ten ir ger pripaišant. Hey. Hello. Hello. How are you? Good, thanks. Are you going? Going to museum. Museum. Mud Vulcan, yes? Huh? Mud Vulcan. Mud Vulcan. I was yesterday. Yes, Mud Vulcan, Maya guide. I can take you Mud Vulcan. Oh, yes, but- no but- road bad, you car problem. I you was- car parking, it's Maya car. I can take you Mud Vulcan. Hey, I was there yesterday. Money? Yesterday, I was. Transtel. I was yesterday here. Oh, big one, big volcanoes. Yes? Taxi? But I was here. I was here. Taxi? Taxi go. No, with this car. Look, Oh, no. Then 1 minute. I was here. Okay, I go to museum. Okay. Thank you very Bye-bye. much. Thank you, bye. Friend, you from? Litva. Litva. Oh, yes. Na, mane norėjai nusivežti vėl prie vulkanų, bet aš jau buvau. Mums negalėjai patikėti, kad supasat ten buvau davažiais. Štai apžiūr, nesąmonė, sako, supasat. Nu, supasat, seniukai. O dabar į muziejų. I can go. Gobustano muziejus. Į UNESCO čia netgi paveldą įtrauktas. Tai gal visai ir įdomus gali būti, žinokit, variantas. Einam pažiūrėsim, ko čia garniai mums gali pasiūlyti. Just stick it together, museum and mountain also. If you want, you will go first start inside museum because information is inside. And after you will go mountain. Okay. Keep it yourself. Thank you very much. Šiaip žiauriai keista, kad vaikštau po visokius tešlynus, po kaimus, pavažiuoju 1 kilometrą ir bam, toks muziejus. Oh, yes, my ticket. Bilirler dedim.
Toks muziejukas. Tai vat mes paskiau kažkur toliau naisim, turėtume pamatyti vat šitą akmenį. Su išraižytas dalykas. Aš iš tikrųjų dėl to čia ir atvažiavau. Ai, nu šiaip yra gera žinoti, kad čia nėra feikinį veit kažkokį išgalvoti, o iš tikrųjų buvo radę ant kažko. Tai šiaip visa esmė, kad čia tas veiksmas visas vyko panašiai kaip ir prie Gizos piramidžių, ką panastatė. Tai čia panašiai irgi žmonės tad gyvena. Nueinam pažiūrėtų gyvenviečių. Vo tokį šitą lakstį. Ai, tai pasirodo čia į muziejų atein biški tos istorijos pažiūri. O visas veiksmas, tai jums reikia su mašina važiuoti ton kalną. Ir ten seniau tie žmonės gyvena. Nu savo važiuojam, pažiūrėsim. Šiaip visai prikol, žinau, kad po tom kaimą vaikščiojau. Aišku, tas kaims irgi ten toks pernykštis atrodo. Bet dabar nuvarysim po tas uolas, pažiūrėt, kas ten gera. Pasačiokai, važiuojam ten, kur mums ir priklauso. Pas pus bratanų. Pažiūrėk pasatoklį, kur mes atvykom. Eik tu savo. Turbūt tu nesvajoja, kad važinės po toks vietas. Aišku, kad nesvajoja. Bet mes tai padarėm kartu. Atvažiavom. 3 minutės ir veito. Pažiūrėkit, dar net nepradėjau eiti. Čia tipo to veito ir senovinis instrumentas. Ir čia net yra akmenų padėt, kad tu gali pagroti. Nu. Šiaip keista, kad leik daužyti, nes nu čia praėjęs 20 metų, atrodo sudaužys alnikves. Čia vanteik yra viskas prižiūrima ir saugoma. Tai jo, bičiulė, sveiki atvykę į Kobustaną. Kobustanas. Gyvenvietė, katro žmonės galbūt gyvena net prieš 40 000 metų. Eik tu savo, čia tai būsiu gal ir visai įdomi. Ženklas atsargiai gyvatis. Nu, dabar žiemos metu jam šitų gyvačių mes nesutiksim. Kas yra labai gera, nelaba aš mėgstu iš tikrųjų tas gyvatis. Ei, nu saučiau, teik rimta. Ai, biškiu gail, kad į piešinį toli. Bet jūs pažiūrėkit. Čia rimta. Nu, aišku, dabar tie piešiniai ir visokiai paryškinti, kada neįmatytus. Bet čia aš visai tiku, neatrodo kaip skiams. Visiškai legitin veit, nes visai patogi veit. Vunta atėjant Kaspijos jūrą, gali nuvaryti pažvejoti. Ir čia sugrįžt visokius pastogis šitą kalną, palieps ir kur pasislėpti. Wow! Eik tu saulis, pažiūrėkit. Nu, vaikystėje tokį kambarį aš irgi būčiau norėjęs turėti. Toik šitą kambariok. Kom tu, ai niek numu stebi šitą sėdą. Čia tiesiog eidams turi labai gerą įsižiūrėti, nes daug kur ir tų šitą tokių piešinių, bet turi labai atkreipti dėmesį, kada nei čia yra. Bet unkiai, ta prasme, būtų Europo kažkur tokiai, taigi jaučiu per 30 metrų neleistų prieiti. O čia ateini gali pačiupinėti, nesvarbu visiškai. Kažkaip skirtingos šalys labai skiras taisyklis. Pavyzdžiui, kur yra kažkoks paveldas sens, tai čia aniai nesauga. Bet jeigu jau važiuoji su mašina,
ir neturi trikampiausiai bagažėnį įsidėjęs, nu tai gaus koks 200 eurų jaučių baudos. Bet kad ateisi prie piešinių 40 000 metų senom ir joms pradės čia daužyti, nesvarbu. Šiaip visišką netikėtą pradėjai snėgti. Čia užvakar, čiut ne po plikom runkovėm vaikščiojo po Maiks +7, saulė kaiten. Šiandien sning. Na savo, man kažkaip pradėti apšveistis, kad aš čia dar užtroksiu tam Azerbaidžiane, ne vėjinai, ne dvidėjinas, gal išplauksiu. Nu tai va šitą toks tos pusbrolių chatas. Visai prikolnas. Nu, bet gali pasakyti, tai pusbratana čia tikra gera gyvena. Pažiūrėkit, čia realiai anūkėjams. Toikštą terasą su vaizdu į jūrą. Tikra gera gyvena. Tik neįsivaizduoju, ką apžeimos metaniai čia turėjo gyventi. Čia pakankama šaltagi. A čia viskas jau. Ai, čia viskas jau. Čia mes jau apėjom. Visas vilas, visas trobas, visus meiktamusius. Nu, gali pasakyti visai nebloga, nei čia gyvena. Tikrai išskirtiems chatas. Nu, jeigu nori tokį vietėlį aplankyti, Pitaks. Pitakėlis 5 eurasikai. Sorry. Do you have tea? Tea. Okay, I take 1 cup, okay? Prieš išeinant. 1 cup, yes please. Arbatėlės. How much? 3 manat. Sorry? Yes. 3 manat. Do you have change? Thank you. Thank you. Arbatėlis dabar po tokį turą. Po 15 minučių turą sušalau, reikia arbatos. 3 manatą iš tikrųjų bet kiek brangia. Nu jau čia apskemina, aišku, nėra verti 3 manatų. Aš parduotuvė už kolą 1 manatą te mokėjau, čia už arbatą trajaką nuplėšį. O, čia turėjom ir lauką restoraną. Atsisėsiam biškį. Strigęs Azerbaidžiane. Šiandien serialo pavadinimas Strigęs Azerbaidžane. Su arbatos puodeliu paragaujam. Kvep skaniai. Na, tuoj, azerbaidžianietiška arbata. On ten pirmas mane iš čeinikiok, ton čefyrą kažkokį pylį, to paskiau karštą vandeniaus iš to boileriaus, kuriam malkom. Tai tie pišakės praskeid. Žinau, dar vienas toks dalyks.
kadangi aš jau turiu ton keltą bilietą, tai aš negaliu kažkur per toliai nuklysti nuo tos vietos. Nes dabar tas laivas, unsa ir netoliai uosto. Už kokių 20 km nuo uosto tiesiog stov inkarą išmetis ir lauk tinkamą orą, kada galės įplaukti į uostą. Tai realiai, jeigu stebuklinga pasikeit ors, unsa plauk į uostą ir aš turiu varyti į keltą. Tai jo, dabar dalyks toks, kad esam biški užrakinti, surakinti, surišti ir turim kažkur plavinėti aplinkau ir laukti tinkamą orą išplaukti. Pasatan. Pasidžiaukia dar. Gal važiaun, pasidžiaukiam to pasatan. Žinot, iš tikrųjų didelį planą jokį neturiu, bet aš ir negaliu turėti didelių planų. Tai tiesiog važiuojam kažkur aplinkau, sėdu į mašiną ir važiuoju. Reikėtų sustoti kažkur į parduotuvę, gal pasiimti į bomž paketą, išsiverti kur nors sustojus. Turim daug laiko. O aš esu koks? Aš esu alkans. Važiavau šitą tiesiog autostradeišenu ir bamt tuoj parduotuvį šok. Einam į parduotuvį, kažkom pasimsim. Labai norėčiau kokį kefyrą iššauti. Kefyro. Ai, čia ir tik ta airans, jauč kefyriokai jau nelama. Ir toks kefiriuks tik ta, bet čia litras tokį neišgersiu. Na, vietinis kefiriksas jo bus airanas. O gal bomžpaki? Ne kiekvien dien bomžpaki Azerbaidžian pavalgysi. Važiavau iki tokios vietėlis, galvojau, čia bus labai gera vieta pavalgyti. Prie tokios užtvankas. Ai, pasatoklios net nerakinu. Bet privažiavau tokį purvyną, per katroną jau nelabai norėjau rizikuoti važiuoti. O tai palaukit, kas čia per ženklus. Pašaliniams draudžiama. Ar aš esu pašalinis? Aš priklausau šitai vietai. Aš nesu pašalinis. Visiškai nekeist, kad laivą neplaukiu. Nes neįmanoma, jauč gali apsiversti. Я посмотрю чуть-чуть. Чуть-чуть посмотри. So. Kaip suprantu, man reikia atlaukant. Šunį paleido, jo papa. Sakė, klaukant. Nu, blemva. Хорошо. Aš važiavau čia. Gerai. Atida ir varts paleido šunį, da. Gerai, kad aš šau ir gerėti. Norėjau čia biškį pasivaikščioti prie tos užtvankas. Gal buvo įstatyti man ragai. Žodžiu, pažiūrėjus orus,
prognozės, tai ateinant 2 dienas visišką tokį pat stiprumą, vės laik bus, nelaba žadins apsiraminti. Tai gali būti, kad reikės pradėti iškotis kažkokį butą nuomotis. Jaučiu bus pigiau negu viešbutį gyventi. Išsinuomoti butą mėnesio, nu ir gyventi. Nes nelaba matau, aš čia prošvaiščiu, kaip reikės išplaukti iš to Azerbaidžaną. Kaip seną savo dujų nebesunaudojus. Nu kon, kaisim bomž paketą, ne? Čia man prieitą kartą kažkas sakėt, oi, tu nekūrenk tų dujų mašinos, sakyk tau mašin su dujom. O kodėl turėtų man tos dujus užsidegti, aš nesprantu. Tai pas man jau ir čia dujų, aš jau tas dujus automatiškai čia kuriam. Kodėl da turėtų bagažinė tos dujus užsidegti. Kokiu būdu nors gali užsidegti? Jeigu pas man nuliova dujų aparatūra, nu įsivaizduokiam, kad nuliova. Pas man ir benzino baks ir ne tik dujų baks. Kodėl benzins negali užsidegti? Aš pasakys taip, aš nelabai tikiu, kad čia gali man sprogti dujų balionas, kad tarsi bagažinė, jeigu aš čia uždegsiu savo dujinį mašiną. Nesąmonė. Nu, pripažinkit, kad nesąmonė. Nu, pažiūrėsim, sprogsim ar nesprogsim. Tu jau turėsim bomžpakį. Ai, tai kom parduotuvė? Pasėmiau tokį šitą vieną bomžpaketą. Paskiau kažkokių saldumynų, tokių vietinių. Vietinis kefirs irgi. Aišku, čia ir airans, ne kefirs, bet vietinis kefiriksas, galim pasakyti vis taip. Dar vieną bomžpakį. Ir limonadą. Čia kažkas prabėga. Jaučiu, kefirs. Kodėl man kefirsas prabėga? Aš anu nebuvau atidaris. Žinios prastos. Lievą nusipirkau. Pradaryts dungtėlis. Pradarytą dungtėlį nusipirkau. Jo, papa. Sugedis kefiriksas. Gesinam dujinę. Matot, aš įrodžiau, kad gali kūrenti mašino laužą ir niek neatsitinka. Laužas automobilyje yra leistina. Kad nebūtų veltui nupirktas tas mano airanas, gal paragauti. Bet čia brokinis šitą ir matos, kad prasuksim sabo. Čia jau varškė monsa yra. Nu, nežinau. Nu, čia tokių varškių biškio aplinkau ir jo. Bet kvaps tai normals, nu, tas airans vis laik niuchem, nu, tas kvaps toks. Taigi, airans yra, kas jogurts praskeis su pėjimu, ne, tiesiog ir viskas. Fū, negaliu, kapinsa man smėlė. Normal, šiaip, man atrodo, normals.
Nu, gal gers. Gal čia nesena. Pradarinom kažkas. Tipo, jeigu azerbaidžianietis dabar nusipirktų tokį, tai tikra nemest laukon išgertų, juk, ne? Važiavot furists, norėjot valgyti, pasimtų batoną ir tokį, jį negertų, aišku, gertų. Normals. 3 iš 10. Maždaug teik. Un teik normals. Ir tikriausiai, man atrodo, jau išaušo diena. Eik, tu koks lievas. Atrodo, kad labai prasti makaroną. Šiaip bomž paketą aukoti reikia tiesiog skanių makaronų. Nes kiti makaroną būn tokiai, jautas, kad tokiai keitesni kažkokiai. O anie turbūt tokiai minkšti, kad su liežuviu tiesiog galėtų man perskirti per posį. Tokie turbūt minkšti makaroniuką, nesijausti tos tešlos, kiti kažkaip nelabai išbrinksti tą tešlą tokia jautas. Turėtų būti viskas kitaip. Geri ir eik tu savo. Unkai geri. Iš tikrųjų, unteik buvo skane. Tiesiog visko išgyriau, išlaižiau. Jokios drėgmės čia vidau nebelieka ir ne vienos morkytis, nei cibuliok. Taip gera buvo. Beveik 9 iš 10. Aš žinokit, to airan nebegersiu. Galbūt, kad unsa man paskiau sugadins vės vakar. Ko aš nenorėčiau. Kadangi galvoju išnein mašiną mėgoti, tai... nepakeliui airanui ir man, ir mašinai. Ko aš galiu pasakyti? 17:14. Laikas bėga. Už valandos jau bus Tomse. Aklai, lyg saulė, aukštai, dėl meilės noriu likt su tavim. Šiąnakt aklai, lyg saulės, aukštai, dėl meilės noriu likt su tavim. Hello! Bunlar turistler. Tourist, yes. Salamatçılıqdır. Going to ferry. A lot. Turist bunlar. Acı Rus dilinde danış da bana. Parasını znaš? Нет. Английский. İngiliz. Suda geç, hara geç. Yok falan benzin. Kəndə geçsən, kəndə. A lot. Bunu da apar da bunda. Bağımıza aparabilirsən. Arka dalda, Həsət dalda. Hoş, çək nömrəsini yaz. Счастливым пути! Счастливо! Счастливо! Going to Alat. Yok, ben burada Selol'da düşeceğim. Здесь?
До свидания. Pavežiau kolegą vieną, da. Išbėgau gatvės 3 vyriškė. Galvoju, kas čia dabar bus, žiūriu, vienas policininkas. O pasirodo kolegą reikia iki namų pavežti. Nu, pavežiau, kon dabar. Jo. Jau pas mane sutema. Važiavau, galvojau važiuoti link miestą, atgal, kur ir šiandien buvau. Bet žinau, kad važiaudams pamačiau, kad ten teisė policijos tai. Čia ir labai dažnas toks variantas, kad ir policijos tokie postą. Labai daug tokių policijos reidų dar. Atsistoti koks 5 mašinas ir stabdo vis. Aš kadangi neturiu draudimą, tai nenoriu aš ten įkliūti jiems, nenoriu baudų mokėti, tai pasilieks mėgoti čia. Tai žodžiu, šitą biškį važiavau, ten pamačiau policiją iš karto. Sustojo prie kažkokios šitą parduotuvės, ten restaurants liktai dar. Tai toliau nebevažiuoju ir pasilikti mėgoti čia aikštelė. Šiandien kažkaip ir buvo planas mašinom mėgoti, bet dabar stoju dėl to, kad išvengti baudos. Čia šitą išsirinkau tokį vietą. Tiesiog už kažkas degalėnis aikštelė. Padūminsiam truputį. Labanakt sustingam už 3 sekundžių. Labas rytas. Vienuoliktą valandą jau. Jūs juokaujat gal? Aš čia tik išmiegojau iki 11 valandos. Ei, reik patikrinti, ar laivas neatplaukia dar. Jo, papa. Tai iš viso yra apie 10 laivų ir visi laivai yra sustabdyti. Dėl oro sąlygų. Nu, žodžiu, belė koks stiprom rodvėjai. Grina, tami uosti, kur mes esam prie to kranto. Belė koks stiprom vės. Hello! Открой окно чуть-чуть. Вот это стекло. Window. Gaz. Okay. Man žmogus prieis sako, atsidaryk to langą vidau, jeigu mašina užsivedys sėdi. Nes sako, juk dujus eina tavo į vidų. Nu šiaip jautų, aš tos dujus pastovė. Nu kas, išmetamus dujus turiu. Sako, atsidaryk langą. Nu gerai, atsidarys. Nu šiaip iš tikrųjų protinga pasakė. Gali būt, kas mėrd laukia labai irgi. Tai va, aš šią naktį praleidau va tokio šito vietelį. Vakar ten buvau mašin pasistatęs, bet paskiau persivariau. Ten kažką ant tak stovėjau. Čia galvojau bus jaukiau mėgoti. Tarp žiganų. Pažiūrėk, tai aikštelė. Vienas žigans, antras žigans, trečias žigans, ten ketvirtas žigans. Tai čia šitą tam pačiam kėjim ir kažkokį maitinimo įstaigą. Nu, pabandysim gal nueit. Vės laik ir kažkaip nedras eit, nes ten susišnekė dažna būn sunku, o jeigu būn tokia nelaba populiari vieta, tai nei meniu jokių netor. Tiesiog tau gali papasakoti, kokį maistą tor. Bandom eit. Do you have a menu? No?
Yapıyor muydunuz bu şaşlıkı gibi? Шашлик и шашлик. Да, есть. Бараны, да? Да, банан. Одно? Одно. Pavyko viens kitą suprasti. Tiesiog pasiūly šašlik, valgom šašlik pusryčiams. Toks šita restoranėlis. Puikus. Pažiūrėkit, kiek rimta visko atnešė. Ridikėlių. Raugintų kopūstų, airaną įpylė to kefiriksą. Sūriaus, posti bulkas. Čia turi būti airans, bet unsa visiškai įgrietinėjo ir su kėbis, pažiūrėkit. Jo, vis dėlto aviais šašliks ir atėjai. Bet gerulis, atrodo gerulis. Kokį skoniaus gerą. Koks geras kefiriuks. Tiek vis kefirs. Žodžiu, vis belek apskanė. Teištą rauginti. Irgi jaučiu veito užraukti. Beleko gerom. Thank you. Okay, thank you. Žinokit, pirmą kartą gyvenime tokį skanų aviais šašlyką valgiau. Apskritai, man avis nepatinka. Bet čia buvo taip skanė, toks tas marinats geras buvo padaryts. Sumokėjau 5 eurus, bet ton šašlykioką pusryčiams. Nežinau, 9,6 jau čia vertinčiau. Tas kefirs, į tas pats toks buvo skans, tas kefiriuks. Wow. O šiaip čia primašins, pažiūrėkit, koks veiksmas vyksta už tvoros. Ta vien žigants lek per peivą. Čia aparats. Irgi dėlė koks dizelį jaučiu, aš gal vundinį. Ir čia traukinys. Čia ne šie pundurnios, aš čia šitą primašins ir kriauklį turiu. Vesk su veito.
Labas rytas! Nu kon, išvažinėjom po biškį iš to savo čia veitėlis. Tikiuosi, policija čia nebestovės jau. Esmė to, pasižiūrėjus orus rytojaus, tai iš tikrųjų jau nuo nakteis pradeda rimti tas vėjas. Tai tokį prielaidą mažą turiu, kad tas laivas jau turėtų šiąnakt atplaukti į uostą. Jeigu šiąnakt atplaukia į uostą, reiškia, rytoj mes išplaukam. Nu kažką labai tikėčiausi rytoj išplaukti. Nes muniai po biškį jau čia pradės tu jau stoks važiuoti. Aš dabar važiuoju tiesiog iki kažkokį artimiausią Vein miesteliaus. O čia šitą vakar policija stovėjo grina už tos degalės. Tai dabar važiuoju tiesiog iki kiet kažkokį artimiausią miesteliaus. Nu, išlipsim pasižvalgyti tiesiog, kas ger. O dabar, kad kažkur važiuoti toliai, kad pamatyti kažkur įspūdingą, nu tai reik važiuoti apie 200-300 km. Ko aš tikrai nenoriu daryti su savo pasat dabar čia 600 km prasokti tiesiog ant vėjas kažkokį ratą. Nenoriu to daryti, tai reikės tiesiog bandyti trinti čia pavėjti kažkur. Tokį dabar šių dainų realybė. Atvažiavau į tokį miestelį Shirvan. Šitą pavadinims Shirvan. Kaip jau Azerbaidžane yra normalu, žiūrėk, kad beveik visur tek dujas. Šitą dujų vamzdžia. Yra ne ant požemį. Ani ir tiesiog išvesti palei viršų visur. Nieks čia kažką labai nesistenga nuslėpti. Tiesiog šitą ein ir kažkoks praėjams šitą vamzdį. Bum. Praeini pro ton vamzdį. Šitą tiesiog kažkur vaikšto. Dujos. Kraną visokį šitą pravažiavimą. Eik, tu pažiūrėkit, koks inkasatorius. Čia šitą ir banks, o čia šitą ir banką mašina, kur vežio pinigus. Ford Transit. Eina savo, tokios šarvautas mašinas dar nesu matęs. Šarvauts Ford Transit. Nu, nežinau, man atrodo, kad jūs irgi žinokit nesat matę. Wow. Čia visai pripat yra pagrindinė aikštė kažkokį parks. Varom pasižvalgyti, kiek sutiksiam žmonių tokiu oru. O čia galbūt prezidentas Azerbaidžano.
Atrakcionai yra. Bet jauč neveiks. Šiaip čia visur tai parką, tai geri tokie atnaujinti, modernus. Apžvalgos rats. Ai, ne, čia be šansų, kad dirbtų. Labą dieną. Būtų galima prasisukti. Va toks judesys čia. Nu ko, aš galiu pasakyti, pramogus tai ne pačios linksmiausi, čia tikra. Bet tai dar visą laimį, kad aš turiu dar ton mašiną. Važiuoju, jeigu tu esi furists, tai tu važiuoji į ton uostą ir tu sėdi tam uostą, ten savaitę atsisėdis. Nupušėjams. Bet šiaip ir dar vienas dalykas. Kiti žmonės, katrai dabar yra laivi, katrai parplauk iš kieto uostą. Tai aniai tam į laivį ten ir sėd, nes tu esi toliai nukrom ten keliasdešimt kilometrų. Kažkur meti inkarą ir sėdi, lauki. Tai prasim, tu ten savaitę sėdi tam laivį ir lauki, gal tai parplukdins. Vo ten tai ir košmars. Kiaura šlaps. Pavaikštinėjau kokių valandą laik po miestą. Kokį graži Žiguliaus spalva. Vos nesuvažinėjom samonis. Baisu tragedijantai. Varau iki savo automobiliaus. Reikės nuspręsti, ko toliau daryti. 3 valandą. Striuki. Metama laukom jau beveik. Eina savo. Eisiu, tariau toli, tenai, kur mano mielas Čipolinas. Lėksiu aš ton šalin, per savo metų kalnus vandenynus. Ten mažos mano bėdos, ten mano rūpesčiai maži. Gera buvo gera, Čipolinai su tavim, man augino laimę tėvų namai. Linko medžiai vaisiais, linko man senam sode ir bėgiojo juokas miškuos linksmai. Gera buvo gera, Čipolinai su tavim, švietė lauko kelias kasdien viltim. Išėjau ir aš tuo keliu, o pareit atgal negaliu. Jau negaliu. O ko, aš jau biškai į depresiją linkstu po biškėlį. Dar kokį vieną, 2 dienas tikrą būsiu depresijo. O, atvažiavau prie jūros dabar. Pasistačiau mašiną, kaip išsigundau to žmogaus, savo. Atvažiavau prie savo jūros, laukti keltą, ko aš daugiau veiksiu. Šitą Kaspijos jūrą tolumoj.
Čia kažkoks takėlis pasivaikščiam. O kiek šiukšlių. Eik tu savo, čia tiep vis šiukšlis met. Jūs nejuokaukit. Eina savo. Ta prasme, čia žinot, atrodo, kaip Afriko. Kaip buvom paplūdimy, kur vis šiukšlis met. Tai čia tas pats. Wow. Čia šitą nemažą žmonių gyven. Daugiabučio tokiai. O čia jaučia neatsikrat tiesiog savo šiukšlis. Jo, papa. Šiaip iš tikrųjų žiauriai įdomu veit. Nu, tai ten mona uosts. Katrai aš lauku savo laivą. Nu, čia pačia toks dumblins. Un tai ten kažkiek tų laivų stova aš matau, bet aš nikap man nesuprantama, kodėl jie negali plaukti ton uostą. A tipo ir kažkokia nauda anim ten stovėti, o neplaukti juostą. Kur čia ir visa esmė. O mona vakars ir ši naktis kažką atrodo nusimata, kad bus čia. Tikriausia čia. Nežinau, kiek čia ir saugi kaiminystė. Na, bet atrodo visai taip legitiška. Gražiai švari. Tai kažkur turbūt čia ir praleisiu. Nu kon, turbūt nebemarinuojam ir atsisveikinam. Aš dar biškėlį sėdu prie kompo čia atsisėdęs, užsikais kokį bomž paketą ir visą moną vakarienį. O rytuo labai tikiuosi sulaukti savo laivą ir pagaliau plaukti į Kazachstaną. Jau noriu važiuoti pasielgau žiauriai kažkur liekti. Nes tie aplinka utrintais čia nepatinka, žiauriai nepatinka. Šiaip jeigu kažkas galvojat, kad čia mano video stipriai atsilieka, tai žinokit, pas man yra sausio 20 diena. Gerai, atsisveikinam, tikiuosi kits vidosiks jau bus teisė iš laivą. Jeigu jau pažiūrėti iki pačią gal, paspauskit like, paspauskit subscribe, parašykit komentarą, pasidalinkit su draugu. O mes susitiksim, tikiuosi, už keletą dienų. Iki.